jumis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir rungtynės, kurias pristato Mercedes-Benz šiandien čia Pasvalio arenoje susikauna. Pasvalio pieno žvaigždės ir svečiai iš Kauno, daugkartinis šalies čempionas Kauno Žalgiris. Na, gerai, kad pavyko išlaikyti šeštąją poziciją. Minėjome ir apie Utenos Juventus komandos problemas. Uteniškiai taip pat rimtai pretendavo būti iki atakos pabaigos. Pasvaliečiai ir toliau priekyje prieš Udrichą Manigą. Čia toks lėtas pagazdinimas, firminis Udricho manevras ir du taškai. Paulius Valinskas visiškai laisvas, iš toli neatakavo. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Žalgiriečiai stengiasi atrasti tas situacijas vienas prieš vieną, iš kurių būtų galima pelnyti lengvus taškus, tačiau Sajus atmeta kamuolį vėl visiškai laisvam buvusiam Valinskui. Sikevičius. Gudravo šeimininkai, imitavo, jog gina sezoną, po to perėjo asmeninę gynybą Varnas. Pakankamai tikrai talentingas yra žaidėjas. Vaitas kyla aukštai, įkrauti kamuolio iš viršaus nepavyksta, toks pusdėjimis. Olisevičius palei galinę liniją. Ieško laisvų komandos draugų, laisvių erdvių. Arturas Ausėjas buvo vienoje iš tokių erdvių. Milaknis tiesiog prašoka. Kavaliauskas jį iš karto dengia vėlgi dviese pasvaliečiai. Jokubaitis ieško savo pirmųjų karjeroje krepšinio lygoje ir randa. Trijų taškų vertės metimo nerealizuoja Stepas. Oi, koks geras perdavimas ir kaip Babrauskas pirmoji bandymų nepataikė. Sakyčiau, komanda žaidžia geriau, kol tik 10 taškų šiame ketvirtyje pelnė šeimininkai. Čia blokas Olisevičiui, iš Deivisas kyla į viršų, siūlo paslaugas Pangosui, kamuolys įmestas Deivisui, viskas labai paprasta. Čia po dviejų kelinių rezultatas 41-33. Priekyje Kauno Žalgirio komanda garsti užsiimti kūrybą, improvizuoti, ieškoti kitokių atakos tesinių, kad ir dabar. Artūras Milaknis derinys skirtas jam, atsilaisvina Žalgirio komandos snaiperį, to ten po krepšiu atidavė kamuolį Osvaldui Olisevičiui ir priėmė gerą sprendimą. Olisevičius gražiai verpsta, tai kažkai Masiulis lieka neapsigynę šioje situacijoje. Sezonas yra pasakiškas, kaip iš vadovėlio. Taip, tai tikrai sensacija čia. Nesportinė pražanga. Taip, širčiai. Manda. Čia dar ir perimtas kamuolys. Neatsakingas elgesys su kamuoliu, nebe pirmą kartą Žalgirio komandos. Ir Bobrovas. Davė savo penkis, deda kamuolį iš viršaus ir čia visus reikalus tvarko. Ir koks Varno perdavimas ar tik laidos ribos, tačiau iš serijos mes kamuolį, bet kur Bobrovas su ekranuose pataikymas iš dviejų taškų zonos. Pangosas bando prisitaikyti. Vaitas, čia viskas labai paprasta kaip ir treniruotė. Labai sunku pristabdyti aukštesnį varžovą, štai dabar prieš Vaitą. Oi, Galeckas nusisuko, likęs su Vaitu, kaip taktiškai suklydo gynyboje Brendonui Deivisui. Galeckas, dar vienas jo metimas iš toli ir dabar... Dabar Tomas Galeckas jau galų gale pataiko. Artistas Beno Udrichas pasirodo ant parketo. Jasikevičius nori užtikrintai pabaigti rungtynes su patyrusi žaidėjais. Situacijose, kuriuose reikia taškų rungtynių pabaigoje Eurolygoje. Dubanas, 2+1. Taigi Žalgirio komanda galų gale laimi LKL reguliarųjį sezoną, iškovodama 30-ąją pergalę čia Pasvalyje.